Na, pirmiausia, tai, kad mūsų įsipareigojimai Ukrainai lieka nepakitę ir kaip prezidentas Bidenas vakar pasakė, mes tikime Ukrainos pergalę, kad Putinas šito karo nelaimės. Be abejo, kad to ir reikia siekti, tačiau norint tai pasiekti, reikia dar reikšmingesnės tiek karinės, tiek finansinės paramos. Tai iš tikrųjų Aljansas daro daug, Aljansas teikia oro gynybos sistemas, Aljansas teikia kitą karinę pagalbą, tačiau politinė perspektyva ir ypatingai integracijos į NATO klausimas, jisai lieka toksai, na, kaip ir žingsnis į priekį, bet vis dėlto dar ne tas žingsnis, kuris jau aiškiai indikuotų, kad Ukrainos narystė NATO yra realybė. Ir todėl, na, aš manau, mes vis tiek prie šito klausimo grįšime, kada ir kaip. Dabar pasigirsta nuomonės, kad realu tikėtis Ukrainos narystės NATO tik tai pasibaigus karui. Iš tikrųjų, čia kalbame apie penktąjį NATO straipsnį, nes natūralu, jeigu šalis yra kare ir mes aktyvuojame NATO narystės klausimą, mes automatiškai aktyvuojame ir penktą straipsnį. Taigi šiandien tokia alternatyva arba toks Ukrainos narystės modelis NATO, na, didžiai daliai sąjungininkų yra nepriimtinas. Todėl manau, kad bent jau galime pasidžiaugti tuo, kad politinis pažadas, kad šis procesas bus ne tik tai Ukrainos realybė, bet kad jis ir bus negrįžtamas. Na, tai yra šioks toks žingsnis į priekį palygintų su Vilniaus viršūnių susitikimu, bet, na, ar jisai patenkina mūsų draugų ukrainiečių lūkesčius, turbūt geriau atsakytų jie patys. Man atrodo, kad jie jau pasakė, kad juos toks tekstas šiandien tenkina, nes turbūt kreipia visą savo dėmesį į tą paramą, kuri šiandien jiems reikalinga fronte. Kiek virš alijanso tvyro nežinomybė dėl Amerikos įsipareigojimų alijansui, Europos gynybai ateityje po lapkritį vyksiančio Amerikos prezidento rinkimų? Na, iš tikrųjų, klausimas keliamas visiškai pagristai. Mes negalime kvestionuoti ar kažkaip spėlioti turbūt dabar Jungtinių Amerikos valstijų prezidento rinkimų. Baigtis galimos įvairios, tame tarpe ir gali tapti prezidentu Donaldas Trumpas, tačiau šiandien turbūt reikia kalbėti apie tai, kad šis asmuo, Donaldas Trumpas, jau buvo Jungtinių Amerikos valstijų prezidentu ir mes puikiai žinome, kad NATO kaip organizacija išliko. Maža to, mes pajudėjome į priekį, netgi sakyčiau, tam tikrais klausimais, nes jeigu iki to laiko kai kurios valstybės, na, jų finansinis indėlis į NATO veiklą buvo menkesnis, tai, na, po tam tikrų susitikimų ir tam tikrų raginimų mes matome, kad reikalai pajudėjo ir jie tą teigiamą dinamiką išsaugojo iki šiol. Ir turbūt reikia padėkoti prezidento Bideno lyderystėje, kad jis šį klausimą tolesnio gynybos išlaidų didinimo visada laikė aukštai dienotvarkėje. Ir štai ir Vilniaus viršūnių susitikime mes taip pat pasiekėme ne tik tai, kad būtų užfiksuotas tas 2% grindų rodiklis, bet kad ateitų tas postumis valstybėms, kurios iki to laiko gana vangiai siekė to 2%, pasitemti ir daryti sprendimus. Ir šiandien mes matome, kad vietoj 9 valstybių, jau 23 valstybės iš 32 yra pasiekusios šį rodiklį. Ir kaip matau iš pasisakymų mano kolegų, štai jau ir sesijos metu, daugelis laiko tai nepakankamų lygių ir tai man akivaizdžiai suponuoja mintį, kad bus daroma daugiau žygių tam, kad tas lygis artėtų prie 3, o galbūt net ir 4%, nors, kaip žinote, yra valstybių, kurios jau šiandien gali pasigirti didesnių negu 4% gynybos išlaidų finansavimą. Bet mums nepavyko įtikinti sąjungininkų dėl 2,5%, ar tai rodo, kad sąjungininkai vis dar nepakankamai rimtai žiūri į saugumo situaciją Europoje? Matote, yra valstybių, kurios dar ir šiandien 2% nėra pasiekusios ir tada, na, truputį tokia susidaro komiška situacija, kad mes bėgame priekyje su tais didesniais procentais, kai tuo tarpu kai kurios valstybės planuoja 2% ribą pasiekti tik 2028 ar 2029 metais.
tai šiek tiek diskredituoja patį įsipareigojimo procentą, nes akivaizdžiai matosi, kad tie 2,5% galbūt tada bus apskritai pasiekti kokiais 2035 metais. Tai turbūt nėra tas kelias, kuriuo mes turėtume eiti. Prezidentė, labai toksai jautrus dabar aktualus asmeninės politikų, asmeninių santykių klausimas, kokį jums dabar įspūdį paliko prezidentas Joe Bidenas šitaip apgultas abejonių dėl jo tiesiog fizinės būklės Amerikoje? Na, žinote, man šiek tiek nemalonu, kad šis klausimas uždavinėjimas ir užsienio valstybių lyderiams, nes iš tikrųjų pirmiausia tai yra pačių Jungtinių Amerikos valstijų reikalas, jų rinkimai, paties prezidento Bideno apsisprendimas. Aš galiu tik pasakyti tai, ką aš galėjau paliūdyti savo akimis. Tiek vakar, tiek šiandien prezidentas Bidenas tikrai tokius išstojimus padarė labai įkvepiančius, padarė tai tokia labai įtaigia forma ir aš neturiu jokių minčių arba man nekyla jokių abejonių dėl fizinių galimybių ir tikiuosi, kad prezidentas Bidenas toliau imsis tos taip reikalingos lyderystės, nes šiandien tos lyderystės reikia visur, tiek Europoje, bet ypatingai mūsų pagrindinis sąjungininkas Jungtinės Amerikos valstijos yra tas lyderis arba tas sąjungininkas, nuo kurio sprendimų, būkime atviri, priklauso labai daug.